Laicę. Šito turbūt, bet į tą kitą pusę. O daugiau nežinau. Turbūt nelabai daugiau suvažiavę. Šiaip Ryga dar visai nieko. Raganų kalnas irgi gerai. Visos trasos ir neblogai. Ar reikia grąžinti downhillą? Downhillą? Manau, kad ne. Manau, kad ne, dėl to, kad per daug skirtinga technika pas visus. Ir būtų žmonių, kur gautum kažkokį tais normalesnį porinį, žinai, koks 8 maksimum, žinai, gal 10. Tai aš manau, kad nei žiūrovui ten, nei patiem vairuotojams, žinai, ten tokia labiau išlikimo kova būtų, kai aš vadinu, žinai. Kaip kad buvo prieš mėnesį, ne? Ne, prieš mėnesį, nesakyk, nei blokų, nei švartė, nieko, viskas kaip iš Pilkės čia ėjo. Aš nebuvęs niekur. Norėčiau Bekernykus pabandyti, bet gal kažko galingiau reikėtų. O šiaip tai, kiek matęs estų ta trasa smagi, kur ten nuo kalniuko į kalniuką, kur su Boškės stogą buvo pagavęs. O šiaip tai net nežinau, kas dar čia yra. Ką dar mes turim, kaip operatorius, daugiau matęs. Ką? Šiaulių arenoje. Ne, Šiaulių arena ten top 3-2 iškrenti, nes ten pro nėra. O šiaip nežinau, žinau. Kitais metais galėsiu geriau atsakyti, nes dabar labai man. Gal reiktų grąžinti downhillą? Jo, bet ne man. Ne man. Esmė tame, jo, labai smagu, realiai ten mano pirmi matyti drifto vaizdai, be tokio drifto buvo. Jau Nemuno Žydo downhillas, tai 2 metus mačiau ir paskui baigėsi. Tai, jo. Jeigu Estijoje ten vėl visokius tų sūri hal. Kulbilovko. Ne, jeigu imtum tos, kur mieste yra, tai ištrinčiau iš žemėlapio Estiją. Bet šiaip Estija turi gerų trasų. Tai yra ir Kulbilovko, ir yra tas Laica parkas su džempu. Šiaip tai buvo prieš porą metų, irgi tokia gera trasa, bet labai trumpai. Kėhala. Ne, gal ir ne. Nu, nežinau, bijau sumeluot kažką, bet buvo tų trasų. Nu, Latvija, ką? Latvija vieną trasą turi, taip kaip ir mes turėjom. Tai va, Lietuvoje, aišku, Kačerginė, Latvijai. Ai, ne, Latvija turi 2 trasas, turi vis dėlto ir dar ir Raganas, kurias man patinka. Tai va, Kačerginė, Bikerniekai, Raganos, nu, Kulbilovko gera, kas čia tau, Laicė irgi gera, nu, Kuršėnai tai. O downhillą reikia sugrąžinti? Įdomu, kaip vairuotojui, ta prasme, ten yra pralėkti smagu downhillą, bet kaip dalyviui, ta prasme, ten, manau, kad ten tikrai sudėtinga yra pavažiuoti porinį, kaip žiūrovui pažiūrėti, tai tikrai irgi manau, kad būtų vaizdų, nu, toks pem. Aš sutikčiau, o kaip ten toliau organizavimas ir viskas kitas ir visos varžybos vyktų, tik tais pabandžius galim sužinoti. Įdėčiau tą Kuršėnų tikrai trasą, kur jau podiumą ėjau, nes man jinai patiko ir važiavusi. Raganų kalno tikrai nepraleisčiau. Bikernieko main trackas, kosmosas. Šiaip Estija, kur verčiausi. Tikrai. Afigiena trasa. Vietas jau ten galima užpildyti, kad ir Kačergą kokią dar kažko, vien dėl to, kad arti namų. Ar reiktų Kačergai grąžinti downhillą? Nežinau, ar drąsu būtų važiuoti, gal nereikia. Taip jau kaip yra ganėtinai greita ir pavojinga. Laicel parkas, Estija, labai patiko. Kulbilovko, norėčiau grįžti ir tikiuosi šiais metais lėksime. Imkime tada Rygos pagrindinę tą trasą, masterių stiliaus. Imkime Raganų peklą tą visą vadinamą ir aš manau, kad turbūt, nu tai ką mes daugiau nieko neturim, driftiškės. Į Kačerginę norėtum grįžti? Norėčiau, bet gal kokią nors kitokią konfiguraciją. Labai daug metų tą patį važiuojame ir biškį gal jau nusibodo net jau. Gal taip prie starto, kur būdavo EDC? Gal buvo, gal ten būtų įdomiau pabandyti. Latvija Raganų kalnas man gal pirmoji vietoj. Bele kokie geri įspūdžiai buvo, tai turbūt ten pirma būtų. Tada jaučiu šitą driftiškės.
kiek čia top reikia sakyti? Kiek nori? Kiek noriu? Nu, 5 bent jau. Bent jau 5. Tada gal kačergai iš tikrųjų. Labai norėjau su šitą naują mašiną kačergai suvažiuoti, bet va neaišku, ar šiais metais pavyks. Tai va turbūt numeris 3 kačerga, tada Ryga būtų masterių trasa. Ir turbūt ties tuo pabaigsim. Norėtum downhillą? Downhillą norėčiau pabandyti, nebandęs, tai būtų labai įdomu. Jeigu važiuotum drifte, kokią mašiną pats pasirinktum, su kokią važiuotum? Tai pradėčiau turbūt nuo Kem 6 arba nuo Krekždės, atmosferinės turbūt plytos. Aišku, geriau būtų SPM 4 ir tada jau žiūrėt toliau, kad po laiptuką, žinai. Kokia tavo būtų mėgstamiausia trasa, kokia važiuotum? Nu, pirmoji vietoje, top 3. Lemba, aš važiuočiau Pikerniekus, nes man patinka greitos trasos. Važiuočiau Kačerginės turbūt downhillą. Nežinau, kaip ten būtų sportinis, bet tenai būtų tikrai gerai. Ir trakvadoje Vengrijai važiuočiau. Va, šaunuolis. Na, ačiū. Nu tai gerai, vienareikšmiškai Kuršėnų, bet į kalną man tikrai žiauriai miela. Man Estijos Kulpiloko, ne? Žiauriai tą patinka. Dabar galvoju, be abejo, kad Kačergai mėščiau, nes vis tiek žiauriai smagi trasa, tai kiek jau 3, ne? Ir dabar blema, kad nelabai ką mes čia turim iš Lietuvos daug per daug. Ai, ir realiai Vengrijos triatlogą. Nu tai va 4, sakyk. Gerai, tiks. O gal reikia downhillą? Downhillą gal reikia? Oi ne, man tai šiaip tas downhillą sakiau, kad senais laikais žmonės bepročiai turbūt buvo, nes tikrai nevažiuočiau, man too much. Tai aišku, Lietuvoje nelabai ką ir turim, Kuršėnai Kačerginėje būtų tikrai malonu, kad jie pargražintų. Norėčiau aikštelės, kokios nors Lietuvoje tokios, kad didesnės, bet nebūt greita. Latvija. Raganų kalną vietoj Bikerniekų pagrindinės trasos geriau padarytų. Tada antras etapas, nu tebūnie Latvijos startas, nu tebūnie vien startas, kitas Raganų kalnas ir tada Estija, Kulbilohų, daugiau niekur nevažiavęs ir jaučiu dar tą norėčiau jump, ta kur buvo praeitas, man atrodo, Baltijos čempas. Tai va, turbūt tokius, 2 Estija, 2 Latvija, 2 Lietuva. Ar reiktų grąžinti downhillą Kačergai? Manau, kad ne, nes nebūtų, nu, važiuot gal būtų kas suvažiuotų, bet ar poriniai būtų gražus, tai labai abejoju. Jei aš organizuočiau, iš Lietuvos tai būtinai Kačerginė. Tik tai aš norėčiau downhillo, kurio jau senai nėra, nes man patikdavo važiuoti. Tada Kuršėnuose, bet ne šitą konfiguraciją, o žemyn, kur buvo anksčiau. Ir ką čia dar Lietuvoje? Nu, gali paimti iš kaimininių šalių. Iš kaimininių, Raganų kalną, 100%. Ir, aišku, Rygos trasą prie starto, kaip atidarėm sezoną. Kažką galima būtų ir iš Estijos, bet Estijos daug nepasakysiu, nes mažai važiavęs Estija. Šiaip viską, ką dabar važiuojam, tik tai dajungčiau tikrai Kačerginę ir sakau, Raganų kalnas man top trasa. Kuršėnai, Kačerga, Bikernai, Estija, Kulbilohų, Raganų katilas. Ar reikia grąžinti downhillą? Ne. Aš tai tik tais Kuršėnus, o jau išmokęs važiuoti su pro mašiną, tai tada Kačerginė. Nu dar gali kažką paimti dar keletą, kad nebūtų 2 etapai. Tai Bikerniekai, čia būtinai Lietuvoje? Nebūtinai. Tai Bikerniekai būtinai tenais, Kuršėnai ir Kačerginė. Man tai iš vienojose nesuvažiavęs. Ar reiktų grąžinti downhillą Kačergai? Vienareikšmiškai. Nesu matęs, dar nebuvau gimęs, kaip jie važiuodavo. Bet labai norėčiau pavažiuoti, kaip ta vadinasi Japonijoje, ta ten, palei tą sieną ir su tuo tramplinu. Tai va tą, jeigu jau taip kalbė apie, kad galima ir ne Lietuvos.
Ir jos va, kur buvo dabar Driftmasteriai ir būtų įdomu, nes kalbėjau su mūsų kolega, kur važiuoja, buvo ten, tai sakė, gana smagi ir greita. Nu ir gal viskas. Ar čia tu nori, kad aš tau sudėliočiau čempionatą Gali iš daugiau dar 6? pagalvot. Ne Kuršėnai, Palanga, norėčiau. Šiaip Palanga buvo dėl emocijos, dėl to, kad ten tuo metu būna ne tik drifteriai, ten būna visa Lietuva, kas susiję su varikliais ir 4 ratais. Senai man labai tekė, tik labai prastas asfaltas, buvo irgi labai smagu bike show Aleksoto aerodrome. Ir tokia danga būtų nauja. Nu ir toj naujoj, žinoma, kur statys Jonavoj. Kačerga? Tu sakiau, pačią pirmą, Kačerga tai forever. O downhillas? Jo. Turbūt į V8 pereičiau. Tai va, vardinčiau. Vairuotojų papusų dėčiau gerus, pas patį geriausią plastikos chirurgą nuvažiuoti. Aš šiaip tai nežinau, tai variklį, ką čia, slyvos tiltas jau įdėtas, daugiau ką huliganikas tobulinasi huliganė. Nu variklį dėsim tik dėsim, o šiaip tai matysim dar, su laiku gal. Wintersas turbūt. Būčiau tik idėjas, o viskas kitas ten reikia, gerą mašiną patikrinta, lifetime warranty. Turbūt reduktorių keisčiau į quick change'ą kažkokį, tiesiog redukcijų laisvėje atsivertų ir galėčiau dar patogiau važiuoti. O toliau tai, turbūt kad nieko, tik tą. Svorį. Vieną, nu tai, pavyzdžiui, variklį su dėžė kartu. Norėčiau... Ne, nu čia du. Arba dėžė arba variklis. Tai dabar dėžė, šiuo metu ties dėžė. Galvoju labai apie dėžę daug, tai turbūt dėžė ir būtų. Pačią sustriausia, jeigu būtų neribotas biudžetas, tai net nežinau, ką iš tikrųjų dėčiau. Dabar žiūri vis tiek tokį, kokį pats gali pajėgti nusipirkti. Wintersas. Iš karto aš jau žinau, čia svajonė liks sveika. Bet žinok, labai daug šito sako. Ne, šiaip jeigu rimtai kalbant, tai jeigu duotų pasirinkti vieną dalyką, tai tikrai rinkčiausi faktas. Samsungas arba Wintersas. Nu tai jau kuris, belė kuris, aš jau džiaugčiausi kaip mažas vaikas. Mašina. Jo, vieną komponentą. Gal variklį kokį kitą, bet nežinau kokį. O jeigu kas iš tokių galimų, tai gal visai amortizatorius norėčiau pasikeisti. Arba tada Winters. Arba tada... Tai va. Jeigu šito automobilio, tai neribojant biudžetą, turbūt pakeistume kokius nors dar geresnius amortizatorius, negu dabar turim. Ir įdėtume M-kės variklį V10, kad būtų atmosferinis, su daug sūkių ir gal su kokiu nedideliu kompresorium ar turbina. Kad būtų tas garsas, nes ten yra tobulas garsas. Trūksta Winterso. Transmisija vienareikšmiškai būtų man. Pas mane visko sočiai. Neturiu ką ten kišti. Ne, tai tau tai neišlengvintų mašinos, pavyzdžiui. Ne, tai ten taip lengva. Pats pilvą nusimesti ir įsilengvins viskas. O man nėra ką nusimesti. Svoris. Bet kaip nėra pas savio sunki, man atrodo. 1,3, man atrodo, ar 1. Dabar aišku reiks svert, 1,2 gal 8. Jo, svoris.